M1 pristato. Svajoja atsikratyti boso? Žiūrė, kaip šią problemą sprendžia jie. Trejetas nevykelių ir iš koto verčiantis jų pagrobimo planas. Komedijoje Kaip atsikratyti boso 2 suburiu A lygio kino žvaigždžių. Šį trečiadienį, lapkričio 26 dieną, visose kino centruose Forum Cinemas iš ankstiniai komedijos Kaip atsikratyti boso 2 kino sensai. Bilietai jau prekyboje.